žiūrite video klipą. Nu, kad įsitikinti, aš specialiai paprašiau šitą vazoną atsinešti. Karokį, pavyzdžiui. Ja. Kolega siūlo verslo idėją, jūsų kaimogarėlės yra jau šiaip brublėtos, tai tiesiog kempinė pritaikyti. Galima gal ir pavadinti. 16 megapikselių kamera, fast autofocus funkcija, HDR funkcija ir selective focus, tai yra pasirinkimas fokusavimas. Fazės fokusavimas, tas pats kaip realiai veidrodiniai fotoaparatai didžioji dalis jų turi. Jo, tai esmė tame, kad jis pasižymi būtent greitų autofokusavimų ir realiai fokusavimo laikas kažkur yra apie 0,3 sekundžių. Galite pasirinkti bendrą fokusą, tai yra, kad matytųsi bendras visas vaizdas, arba tarkim antraplanis vaizdas, arba pirminis vaizdas. Aišku, fotografuojant reikia... Aš tiesiog near focus arba far focus. Aišku, reiktų nekalbėti, nejudėti. Nebėgti tikriausiai reikės. Bėgant su laikrodukais, tai matuoja. Aišku, sutinku su tuo. Jis gali pastoviai, jis gali po to, nu, kaip... Palaikyti tam tikrus parametrus jo pagal jūsų tą širdies pulsą. Jo, bet kaip nebūt keista, galbūt... Čia nekalbu, kad aplamai tokių programų, bet būtent ta Endomondo populiarumas. Bet tiesiog prasėčiau bėgų. Ačiū Endomondo. Ne, tai išpanda. Nu, šiaip tiesiog pasitaiko, populiarus modelis yra Gear Fitas, toksai, sakykime, pirmas su lenktų OLED-inių ekranu, aplamai toks įrengimas, aksesuaras ant jūsų ranko. Kas vienas iš svarbiausių dalykų Fit'e, tai yra sportavimas, jisai gal, sakykime, daugiau pritaikytas šitam dalykui, jisai lengvesnis, patogesnis, mažiau vietas užima, iš visas bėgiojimai, tokiam aktyviam sportavimui, Fit'as tai tikrai idealus. Irgi IP67 standartas, lengvutis ir, aišku, baterija, kur kas egzio, tai yra 5 dienas. Yra metalo, tarkim, korpusas, šiek tiek vadinu, iš plastiko, tokia, jeigu patinėsit, toks minkštas, švelnus plastikėlis, tas net dizaino išorė skiriasi jų šiek tiek, gerdu ir gernė. Ir neturi kameras. Skirtumai tik tai tokie. Iš kur tik po stalo, turbūt paidžia. Irgi pakroviukas yra toks pats. Mažesnis tik tai taip pat prisispaudžia ir kraunatis. Junta tą privalumą tiesiog fotografuodamas, matydamas, kad kadras jam neišsprūsta. Vėlgi, šitą galimybę visados peržiūrint nuotraukas reikia kažką pakeisti. Vėlgi, labai elementariai paprasta, bet labai svarbi galimybė, kurios nebuvo, gali paredaguoti nuotrauką.